Tiesos akibrokštai. Sveiki su Šabatu. Welcome. Šiandien mes padarysim iš dviejų dalių. Today we'll make a lecture in two parts. Pirmą padarysim su vertimu. The first part will be with a translation. Ten keli klausimai turi būti visiems aktualūs. There will be a few important questions there. Bet vieną klausimą aš turėjau specifinį istorinį grinai apie Lietuvos istorinius peripetinius dalykus. And the other question is about some specific historical questions in the Lithuanian, concerning the Lithuanian history. Todėl bus ir sudėtinga išversti ir turbūt kitiem ne lietuviam nebus aktualu. And it will be quite difficult to translate, and for non-Lithuanians it will probably not be very important. Gerai, pradėkim tada. So let's begin. Klausimas skambėtų taip, pirmas. So the first question is, kokia dekalogo paskirtis? what is the goal of the Decalogue? Žinoma, elementarus klausimas. And it is a very simple question. Bet pradedančiam žmogui tai turbūt jisai gan aktualus. But for a person who is just beginning, it is quite important. Mūsų konfesija moko, And our confession teaches kad dekalogas turi 7 paskirtis. that the Decalogue has 7 purposes. Pirma paskirtis tai elementari. And the first purpose is very simple. Jis tiesiog mus moko, kaip mums elgtis, ką daryti, ko ne, kas yra nuodėmė ir kas nenuodėmė. It only teaches us how to act and how not to act, what is a sin and what is not a sin. Tai yra moralės ir tiesos matas. This is a criteria for morale and truth. Juo mes matuojam, kas moralu, kas ne. And with it we measure what is moral and what is immoral. Kiek moralu ir kiek nemoralu. How much is it moral and how much is it immoral. Antra dekalogo funkcija The second purpose of the Decalogue tai yra teikti dvasinę gyvybę. is to support spiritual life. Kaip fiziniam kūnui mūsų reikalingos priemonės teikiančios gyvybę. And how our body is in need of various materials that keep its life up. Reikalingas deguonis, reikalingas maistas, reikalingas vanduo. For example, oxygen, water, food. Be šito gyvybė negali egzistuoti mūsų. Without these things, our life cannot be sustained. Tas pats ir su dvasinė gyvybė. Dvasinė gyvybė irgi neegzistuoja pati savaime, be niekur nieko. And the very same thing is with the spiritual life also. That spiritual life does not exist on itself, out of itself, simply. Todėl žmonės tokie pasaulėžiūriškai, intelektualiai išmintimi tokie nesąmoningi, miegantis, nieko nesuvokiantis. And so people are, what concerns things of worldview, of wisdom, are simply as asleep-like. Nes jie nepraktikuoja arba neteisingai praktikuoja tą priemonę, Dievo įsakymą teikianti gyvybę. Because these people, they are sleep-like because they do not practice, they do not try to sustain their spiritual life with the law of God. Biblija nedviprasmiškai kalba, kad įstatymas mums teikia gyvybę. And the Bible univocally says that the law gives us life. Kunigų 18:5 paskaitykim. Let's read Leviticus chapter 18, verse 5. Laikykitės mano įstatymų ir paliepimų, kurios vykdamas žmogus bus gyvas. Aš esu viešpats. You shall therefore keep my statutes and my judgments, which if a man does, he shall live by them. I am the Lord. Kada pagal Torą žmogus gyvas dvasiškai? When, according to Torah, is a person spiritually alive? Vykdydamas Dievo įsakymus. When that person keeps God's laws and judgments. Krikščionys evangelikai sako, dvasiškai gyvas tampi atgimsti, kai Jėzų priimi. And Christian evangelics claim that you are alive when you accept Jesus. Ir Paulius
Paulius Galatam laiške sako, iš vis įstatymas nėra tokio įstatymo, kuris galėtų gyvybę duoti, tik Jėzus duoda gyvybę. And Paul, in his letter to the Galatians, says that there is no such a law which can give life. Only Jesus gives life. Bet Tora juodo ant balto aiškiausiai sako, įstatymų vykdymų žmogus bus gyvas. But the Torah is very clear that only by following and keeping God's laws, a person shall live. Štai kas mūsų yra gyvybė, štai kas yra mūsų dvasinis atgimimas, štai kas yra mūsų dvasinė stiprybė, įstatymo vykdymas. And so this is what sustains our spiritual life. This is what makes our spiritual life better, more refined. It is the following of the law. Skaitykim dar Ezechielio 20 skyrių. Let's read Ezekiel chapter 20, 11 eilutė. verse 11. Daviau jiems savo įsakymus ir pamokiau nuostatų, kurių laikydamasis žmogus gyvens. And I gave them my statutes and showed them my judgments, which if a man does, he shall live by them. Apie kokią gyvestį, apie kokią gyvenimą čia kalbame. And what kind of life, about what kind of life it is talked about here. Fiziškai žmonės gyvena iki 100 metų ir nevykdydami įstatymą, taip? Physically, people live until 100 years of age without keeping the law. Taigi čia kalba ne apie fizinę gyvybę. But so here it is not talked about the physical life. Žmogus dvasiškai gyvena vykdydamas įstatymą. A person lives spiritually by keeping the commandments. 19 psalmę dar atsiverskim. Let's see Psalms 19. Ir pažiūrėkim 7 dar atsiliūtę. And let's see verse 7. Tobulas viešpatės įstatymas, jis gaivina sielą. The law of the Lord is perfect, converting the soul. In the Lithuanian translation, it is not converting the soul, but making the soul more alive. Taigi, antra priežastis, pirmiausia, dekalogo prasme yra tiesos moralės matas, parodyti, kas teisinga, kas ne. And so the meanings, the goals of the Decalogue, the first one was it works as a criteria for morale and truth, what is right and what is wrong. O antra paskirtis dekalogo, tai teik dvasinę gyvybę. And the second meaning of the Decalogue, the second purpose is to give spiritual life. Trečia dekalogo paskirtis vest žmogų pas Dievą. The third purpose of the Decalogue is to lead a person to God. Nesilaikydamas įstatymo žmogus pas Dievą neateis niekaip. And when a person does not follow the law, that person will not be able to come to God. 119 psalmė 21 eilutė. Psalms 119, 21st verse. Sako, tu sudraudi išdidžiuosius, prakeikti nuklydę nuo tavo įstatymų. And you rebuke the proud, the cursed, who stray from your commandments. Taigi, be įstatymų ir šitoj pačioj psalmė 118 eilutė paskaitykim. And in this very same psalm, the 118th verse. Tu atmeti tuos, kurie nuo tavo nuostatų nukrypa, jie apsigauna savo melu. You reject all those who stray from your statutes, for their deceit is falsehood. Gali būti kokia nori religija, gali būti kokios nori pastangos šalia Dievo, jeigu nėra įstatymo vykdymo, 10 Dievo įsakymų, Dievas tokius žmonės atmeta. And you can have any religion you want, you can have any worldview you want, but if you do not follow or keep your commandments, you do not follow the Decalogue, God will reject your tries. Trumpiau konkretizuojant, tai 10 Dievo įsakymų veda pas Dievą ir niekas kitas religijai neveda pas Dievą. And so, to put it briefly, only the Decalogue leads a person to God and nothing else leads to God. Aišku, 10 Dievo įsakymų reikia abiem ipostazėm. But this Decalogue must be taken in the two meanings that it has. Ne tik pažodinė prasme.
not only the literal sense, yra dvasinė prasmė. but there's also the spiritual sense. Ne tik pažodiškai nesigamint statulų ir nesimels prieš jas. Not only the literal sense of do not build yourself idols and worship them. Čia tai niekai, čia nėra ką laikytis. And this is nothing, this is not very hard to keep. O dvasinė stabmeldystė. But the spiritual idolatry, net praktikuojantis Biblijos mokymą žmogus, jeigu pasikapstis savyje, padarys giluminę savianalizę. and even when a person who studies the Bible really analyzes himself and finds out in his person, jis atras savyje tiek stabmeldybės dvasinės, psichologinės, that person will find so much idolatry, so much psychological idolatry, kad darbo su savim turės daug. and that person will have a lot of work to do. Ištisas augė arklidės iš savo sielos reiks išmėžti. And so a huge amount of work will have to be done to get rid of that idolatry from one's person. Nežudyt žmogaus fiziškai čia nesudėtinga. And to not kill a person, literally, to not physically kill a person, that is easy to follow. Laisvai dieną pragyvensim, bet tokia purgė kažką nužudyti. And we will easily live a day without the need to kill someone. Bet yra dvasinis žudymas. There's also spiritual killing. Didžiulis dvasinis žudymas. Tai apie vairius neteisingus mokymus. And there is a great spiritual killing, for example, false teachings. Kurie skirti nužudyti žmogaus mąstymą. And their purpose, the purpose of those teachings is to kill the thinking in a human being, kill the reasoning faculty of the human being. Susiaurinti tas laisvės ribas, kurias Dievas davė žmogui, kad jis galėtų normaliai gyventi, nereikėtų jam kažkokių nesąmonių daryti, krypytis. Or those teachings try to obstruct the degree of freedom that a person has from God, and so that person is made to follow arbitrary rituals. Kas yra gyvybė? And what is life? Gyvybė yra laikas. Life is time. Nėra laiko, nėra gyvybės. Mes gyvenam laike. Aš gyvas ir va tai laiko akimirka praėjo, taip? And there is no life without time. And every single breathing moment of a life is also a moment of time. Taigi, užmušti kažkaip tą laiką mūsų fiziniai ar dvasiniai gyvybei nenaudingų būdų jau yra žudymas. And to try to waste time with some kind of unimportant entertaining activities is already killing, is already an act of spiritual killing, the spiritual killing of our spiritual life. Matot, kiek su savim galima rasti darbo. And so we see how many things there are on which we must still work. Su pažodiniu įstatymu nesvetimauk absoliučiai daugumai žmonių nėra problemos. And for the law which concerns adultery, most people do not have any difficulty following it in a literal sense. Bet yra dvasinis svetimavimas. But there's also a spiritual adultery. Kada mes kaip bendruomenė, kaip organizacija tampam dvasiniu Izraeliu. And when we as an organization, as a community, become the spiritual Israel. Ir tokiu būdu mes tam tikroje santuokoje sandoroj su Dievu. And in this way we are in a sort of a marriage, in a sort of a relationship with God. Ir kiekvienas savo gyvenimo taip nuplanavimas, apskaičiavimas, veikla. And so every act of our lives, every goal that we put up in our lives, kuri yra galbūt ne Dievui skirta. and the meanings we put into things that are not
that are not dedicated to God. Todėl visa tai gali būti traktuojama panašiai kaip fiziniai srity, nuo flirto iki jau tikro svetimavimo. And so this in the to put these things from the spiritual level back into the physical level, it could mean that this thing could go on from flirting to an adulterous act. Taigi įstatymas veda žmogų pas Dievą. And so again, the law, the commandments lead a person to God. Mūsų alfa ir omega tai nėra Jėzus Kristus, bet Dievo įsakymas. And our alpha and omega is not Jesus Christ, but the commandments of God. Tai va, ketvirta dekalogo paskirtis. The fourth purpose of the Decalogue Atskleisti mums Dievą. is to reveal God to us. Nes Dievas yra tiek sudėtingas, tiek visapimantis, kad mūsų protas jo tikrai negali suvokti. And so God is very complex. God has a very high degree of universality, and it is very difficult to understand with our reason, to understand Him with our reason. Bet yra vienintelė priemonė suvokti Dievą. But there's the single tool, the single way, the single means how we can understand God. Per dekalogą. It is through the Decalogue. Pasakysiu, kaip tas darosi. And I will say how is that done. Ką reiškia suvokti kitą asmenį, kokią nors būtybę? What does it mean to understand somebody, some other beings? Matyt fiziniam akim tai nėra suvokimas. And to see with physical eyes, it is not understanding. Jis nebūtinas. It is not even necessary. Kaip ir Dievą nebūtina matyti fiziškai. And for example, the same is with God. We do not need to see Him physically. Suvokimas, kai supranti, kas tam asmeniui patinka. Understanding is when you see, when you know what does that person like. Ko jis nemėgsta. What does that person dislikes. Ko jis iš tavęs ar iš kitų nori. What that person wants from others and wants from you. Ko nenori, kiek nori. What that person does not want from others and from you. Kada, ko reikia ir ko nori jis. And when do they need something, when do they desire something. Va, būtent šitie dalykai ir yra asmens pažinimas gilesnis, jau vidinis, ne išorinis. And so this understanding is a deeper understanding of a person. It is an understanding of the inside structure of a person. Tai vat, brangieji, dekalogas atskleidžia Dievo charakterį, ko jis nori, kas jam patinka, kas nepatinka. And so here God reveals through the Decalogue what God likes and what God dislikes. Pavyzdžiui, nevok, jam nepatinka vokti, vagimas negali pakeisti to dalyko. And so, for example, there is the commandment do not steal, meaning that God hates it when people steal. God dislikes stealing. Neturėk netikrų dievų šalia jo. Or do not have any fake gods near Him. Nepatinka tas. Nepatinka, kada mes turim pavydą. And then that God dislikes. And God dislikes also when we have envy. 10 Dievo įsakymas negeisk to ar ano iš savo artimo. And the 10th commandment to do not desire something that is your neighbor's. Vienu žodžiu galima nusakyti nepavydėk. And we can simply briefly conclude that commandment is to do not be envious. Tai va, dekalogas trumpai, glaustai, bet labai taikliai ir išsamei atskleidžia vidinę Dievo konstituciją. And so the Decalogue briefly establishes what is, it reveals what is the internal constitution of God. Dekaloge užkoduotas Dievo kaip asmens psichotipas. And so in the Decalogue, God's psychotype is revealed. Dekalogas yra jo charakterio aprašymas. And the Decalogue is a description of God's character. Biblija šią tiesą pateikia labai įdomią priemonę. And the Bible shows this truth in a very curious fashion. Tais pačiais epitetais apibūdina ir Dievą, ir įstatymą vienodais. And
the Bible uses the same epithets to describe God and the commandments. Jeigu mes Toroj skaitom, kad Dievas yra teisingas, And when we read in the Torah that God is just, Dievo savybė teisingas prikabinama. and so God has the quality of being just. Lygiai taip pat Tora sako, kad įstatymas yra teisingas. In the very same way, the Torah says that the law is just. Ta pati dieviška savybė prikabinama įstatymui. That very same godly quality is attached to the laws. Jeigu Tora sako, kad Dievas yra šventas, And if the Torah says that God is holy, bet Tora taip pat sako, kad įstatymas šventas. but the Torah also says that the law is also holy. Ta pati savybė, kurią turi Dievas, turi įstatymas. So this very same attribute, this very same quality is predicated of God and of the law equally. Jeigu Tanachas sako, kad Dievas yra tobulas, And if the Tanakh says that God is perfect, taip Psalmė 18:7 sako, kad įstatymas yra tobulas. and Psalms 18:7 says that the law is also perfect. Reiškia, jeigu mes pasižiūrėsim visas ten keliasdešimtis Dievo savybių, epitetų, bendros su įstatymu. And if we will see all the attributes, all the qualities that are given to God, we will be able to easily compare and see that the same things apply to the law. Taigi įstatymas yra tarsi Dievo atvaizdas, paveikslas. And so the law is as if an image of God. Atvaizduotas, nutapytas, nupieštas Dievas atsispindi įstatymą. And so it's written, is painted, it is given as an image of God. The law is given as an image of God. Nori pažvelgti giliai į Dievo širdį, Dievo charakterį, jo vidų. And if you want to really understand God, really understand what He wants, what He desires, Žiūrėk į įstatymą ir pamatysi, tai yra tas pats. Įstatymas atvaizduoja Dievo vidų. just look at the law and you will see these things are identical. The law describes what God wants, what are God's desires. Taigi ketvirta paskirtis dekalogo yra parodyti mums Dievą, kas tai yra, koks jis yra, kad mes žinotume, į ką mes tikime, į ką mes einame. And so the fourth purpose is of the Decalogue is to describe God to us, so that we could know in what we believe. Penkta dekalogo paskirtis The fifth purpose of the Decalogue, padaryti besilaikančius įstatymo išmintingesniais, patobulinti. to make those who follow the law, the commandments, more wise. Pakartoto įstatymo ketvirtas skyrius, Deuteronomy chapter 4, nuo 6 iki 8 eilutės. from verses 6 to 8. Ten rašo taip. Laikykitės jų, tai yra įsakymų, ir vykdykite juos, nes tai jūsų išmintis ir protas tautų akise. Jos išgirs jūsų nuostatus ir sakys, iš tiesų ši didelė tauta yra protinga ir išmintinga. Iš tikrųjų nėra kitos tokios didingos tautos, kuriai Dievas būtų taip arti, kaip mūsų Dievas, kai šaukėmės, kuri kita didelė tauta turi nuostatus ir įsakymus, tokius teisingus, kaip šis įstatymas, kuris šiandien skelbiu jums. Therefore be careful to observe them, the laws, for this is your wisdom and your understanding in the sight of the peoples who will hear all these statutes and say, surely this great nation is a wise and understanding people. For what great nation is there that has God so near to it, as the Lord our God is to us, for whatever reason we may call upon Him? And what great nation is there that has such statutes and righteous judgments as are in all this law which I set before you this day? Taigi, įstatymas yra išmintis ir protas kitų žmonių akise. And so the laws are wisdom and understanding in the sight of other people. Ką tai reiškia? And what does this mean? Įstatymas tai yra protingas bet kokios veiklos suorganizavimas, sutvarkymas. The law is a reasonable, a reasoned and detailed method of acting, rules of acting, instructions of how we should act. Pavyzdžiui, yra nedidelis kolektyvas, šeima. For example, there is a small collective, the family.
Ir šitie įstatymai jie sureguliuoja, kaip tas kolektyvas protingai turi funkcionuoti, išmintingai. And these laws organize the way in which they must function. They organize in a reasonable way how should that collective work. Jeigu kažkas neveikia, šitas įstatymas nevykdomas, tame kolektyve prasideda strigimas, jau jis nebeharmoningai egzistuoja. And if in that collective the law is not fully observed, then some difficulties among the members of that collective start to appear. Pavyzdžiui, yra šeima, vyras ir moteris, pavyzdžiui, ir nebus įstatymo laikomasi nesvetimaukų. And for example, there will be a family of a man and wife, and then in that family the commandment do not commit adultery would not be followed. Ar veiks šitas mini mechanizmas socialinis harmoningai? Will then such an mini collective, would it work if that commandment would not be followed? Ar bus santykiai šilti ir normalūs? Will that relationship be warm and normal? O jeigu ta informacija nutekės iki vaikų, ar tai bus auklėjimas? And even if the unfaithfulness of the member of the family would even the kids would get to know the unfaithfulness of a member of the family, would this be a normal education of the children? Arba šeimoje ten vieni iš kitų vogt pradės. Or maybe in the family those members would try then begin stealing from each other. Ir daug kitų dalykų atsiras gali. And so many other things, faults, misunderstandings can rise up. Tas pats yra, sakykime, gyvenimas visuomeniai. The very same thing is the life in a society. Turbūt net ir iš netikinčių žmonių išgirsi tokią frazę. And you probably will hear this even from those people who are not believers. Jeigu visi žmonės laikytųsi 10 Dievo įsakymų, čia būtų jau pusiau rojus. That if half of the people would follow the 10 commandments, this would be already something like heaven. Visi supranta, kad įstatymai išmintingą egzistavimą užtikrina bet kokiam kolektyvui, bet kokiam mechanizmui. And so it is clearly understood that the commandments, the laws, guarantee a lawful and a reasonable harmony living with each other. O jeigu nesilaikai įstatymų, tai harmonija dingsta, visas mechanizmas buksuoja, stringa. And if the commandments are not followed, or not observed, or not tried to be observed, then the whole collective starts to break apart. Reiškia, nesugeba susitvarkyti, neprotingai gyvena. Meaning that collective does not know how to reasonably live. They do not find the harmony. Ir žmonės pašaliniai žiūrės, pamatys, jeigu besilaikant įstatymų taip harmoningai gyvena, sakys, kokie protingi įstatymai, kaip viską gražiai sureguliavo. And when other people will see those people who follow the law and live in harmony, live in peace, they will instantly say that these people are very well organized, very reasonable people. Šešta dekalogo paskutys. The sixth purpose of the Decalogue? Padaryti žmogaus gyvenimą laimingą. To make a person's life happy. Vat paskaitykim keletą vietų. Let's read a couple of verses. Pakartoto įstatymo 6 skyrius. Deuteronomy chapter 6. 24 eilutė berods. Verse 24. Viešpats mums įsakė vykdyti šitos įstatymus ir bijoti viešpatės mūsų Dievo, kad mums visuomet gerai sektųsi ir kad jis saugotų mūsų gyvybę, kaip tai yra šiandien. And the Lord commanded us to observe all these statutes, to fear the Lord our God for our good always, that he might preserve us alive as it is this day. Kodėl Dievas liepia vykdyti šitos įstatymus? Kas jam nuo to? And why does God command us to follow these laws?
kad gerai mums sektųsi ir mūsų gyvybės būtų saugoma. And for our good always, and so that He also might preserve us alive. Jie mums labai naudingi. These commandments, these laws are for our good. They are very useful to us. Jie būtent įstatymo vykdymas palaimina gyvenimą. Gyvenime atsiranda sėkmė. And so the following of the commandments blesses the life, makes the life fortunate. Pakartoto įstatymo 11 skyrius. Deuteronomy chapter 11. Nuo 26 iki 28 eilutės paskaitykime. From verses 26 to 28. Žiūrėkit, kaip aiškiai pasakyta. Look how it is very clearly stated. Štai aš padedu prieš jūs šiandien palaiminimą ir prakeikimą. Palaiminimą, jei klausysit Viešpaties savo Dievo įsakymų, kuriuos šiandien jums skelbiu. Prakeikimą, jei neklausysit Viešpaties savo Dievo įsakymų, nukrypsit nuo kelio, kurį šiandien jums rodo, ir seksit svetimus dievus, kurių nepažįstate. Behold, I set before you today a blessing and a curse. The blessing, if you obey the commandments of the Lord your God, which I command you today, and the curse, if you do not obey the commandments of the Lord your God, but turn aside from the way which I command you today, to go after other gods which you have not known. Kiekvienas žmogus savo gyvenime susiduria su palaimintais dalykais ir prakeiktais dalykais. And so every person in their lives meets some things that are blessed and some things that are cursed. Įvyko blogis, nukentėjai nuo kažko prakeikta. And so you experienced evil, you suffered from something, and you suffered from something that is cursed. Padarai kažką kitą, pasisekė, viskas puiku, labai laimingas dėl to. But you did another thing and then you became very happy and you became successful. Vienas klausimas, nuo ko tai priklauso? Kodėl yra palaiminti, prakeikti dalykai? And then a very good question is, on what does this depend? When do I receive good and when do I receive evil? Ir net ištisas gyvenimas žmogaus žiūri palaimintas vien iš gerų dalykų susideda, o pas kitą vien iš prakeikimų, nelaimės ir nesėkmės. And you often see that one's life is very successful, very fortunate, and that person only lives in great prosperity, but the other person is cursed and lives from mistake, from error to error, from evil to evil. Dėl įstatymo vykdymo. And this all happens because that one follows the laws, the other does not. Vykdai įstatymą, arba šį, arba kitą gyvenimą turėsi palaiminimus. And if you follow the commandments, follow the laws, you will have in this or in the other life, you will be blessed. Laužai patirsi prakeikimą. But if you break those commandments, you will experience a curse. Čia derėtų, aišku, pirmą psalmę paskaityti be abejo. And of course, the first psalm here is very important. Nuo 1 iki 3 eilutės. From verses 1 to 3. Palaimintas žmogus, kuris nesielgia kaip patarė bedievių, nestoja nusidėvių kelią, nesėdi su apiekiais, bet mėgsta Viešpaties įstatymą ir mąsto apie įstatymą dieną ir naktį. Ir kas iš to bus? Jis bus kaip medis prie upelio pasodintas, kuris metu atėjus duoda derlių, jo lapai nevysta. Ką jis bedarytų, jam sekasi. Blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly, nor stands in the path of sinners, nor sits in the seat of the scornful. But his delight is in the law of the Lord, and in his law he meditates day and night. And he shall be like a tree planted by the rivers of water, that brings forth its fruit in its season, whose leaf also shall not wither, and whatever he does shall prosper. Tai šitą psalmę čia reikėtų trumpo komentarėlio. But to this psalm, a brief comment is needed. Ar brangiai atkreipė dėmesį, kad nesako, kad bus kaip medis prie upelio pasodintas, ką daro tas pasiseka tam, kuris vykdo Dievo įsakymą. Do you see that when it is talked about the tree that will flourish, it is not said that this will happen to that person who follows the law. Čia nesako apie vykdymą niekur įstatymą. This does not speak about the following of the law here, nowhere. Ir čia Dovydas atskleidžia vieną labai svarbią dvasinę tiesą, vien vykdymo dar neužtenka. But here David reveals a very important spiritual secret, that not only is the following, the obeying of commandments needed. Įsiskaitykime į antrą eilutę. Let's read into the second verse. Mėgsta Viešpaties įstatymą, tai pirma.
But his delight is in the law of the Lord. The first thing, delight in the law of the Lord. Ir antra, mąsto apie įstatymą dieną ir naktį. And in his law he meditates day and night. Emociškai turi būti prisirišęs prie to įstatymą, tau patiktų jo gyventi, turėtų jo džiaugtis. And not only the strict obeying of the law must be present, not in such a strict form, in this only strict form, but only an emotional investment is needed into this law. Ir tikroji biblinė meditacija, and the biblical meditation, meditacijo latiniškai verčiasi mąstymas. And meditatio from Latin means reasoning, thinking. Mąsto apie įstatymą dieną ir naktį. And in his law he meditates day and night. Tikroji meditacija gali būti dienos, naktinė, gali būti dieninė, bet apie Dievo įstatymo dalykus. And so this meditation can take place in day and night, but this meditation needs to be somehow concerned with God's law. Nereikia į lotos ar buroko pozą kojų susukti kažkaip tai. One does not need to take up positions that are very famous in those Eastern traditions. Nereikia kvėpavimo visokiausių ten. There's no need for various techniques of breathing. Nebūtina padaryti žuvies akis. There's no need to make eyes of the fish eyes. Biblinė meditacija yra kas kita. A biblical meditation is something very different. Mąstymas apie Dievo įstatymą. Dievo įsakymų analizė. It is a thinking, it is meditating about God, about God's law. Būtent šita analizė ir emocinis mėgimas, noras vykdyti tą įstatymą ir padaro žmogų laimingą, jis tampa kaip žalias medis, ką jis bedarytų, jam sekasi. And so this analysis, this thinking on God's law and this following, and also the emotional investment to making yourself to like the law, to live by it not only intellectually but also emotionally. Then happiness will come. Daugelis žydų krikščionių taip paviršutiniškai supranta įstatymo vykdymą, galvoja, va, įvykdžiau arba susilaikiau nuo įstatymo, kad draudžia paprasčiausiai, tai dabar va Dievo palaiminimas man sėkmė ateis. And many Jews and Christians very think about the following of the commandments in a very surface way, surface level manner. They think that they need to just follow, carry out the law, and that's it. The blessings will come. Nors įstatymo įvykdymas yra būtina sąlyga. And even though the obeying and the following of the commandments is a necessary condition Dievo palaiminimą gauti, to receive a blessing from God, bet tai yra dar tik minimumas, tik tai nedidelė dalis darbo. But it is only a minimum. It is not. It is only a part of the whole job. Darbas su savim, kol įstatymą žmogus pamėgs. And it is not only enough to obey the commandments, but it is also necessary to like the commandments. Ir atsiras savybė, gebėjimas medituoti, yra apmąstyti Dievo įstatymą. Dieninė, naktinė meditacija. And then this process will give us a new skill to be able to meditate on God's law and day and night. Va tada ir bus palaiminimas. And when this thing will be fully established, then the blessings will come. Aha. Ir septinta dekalogo paskirtis. And so the seventh purpose of the Decalogue. Tai yra meilės Dievui ir meilės artimui realizavimas. This is the realization of the love for God, the love to God and love to one's neighbor. Patikslinam ir apibrėžiam, ką aš noriu pasakyti. And now let's make clear what I want to say. Mūsų mokymas yra toks. Our teaching is this. Kad nėra meilės nei Dievui, nei artimui.
there is no love neither to God, neither to a close one, išskyrus įstatymo įvykdymą. except for the carrying out of the law. Dievo meilė ir artimo meilė yra Dievo įstatymų vykdymas. And so the love to a close one and the love to God is the following of the commandments. Pirmieji 4 įstatymai yra meilė Dievui. The first 4 commandments embody the love to God. Jeigu žmogus nemyli Dievo, and if a person does not love God, jis laužys tos įstatymus. That person will break those commandments. Kokia gali būti meilė, jeigu tu nevykdai Dievo įsakymų? And what kind of love can there be if you do not follow His commandments? Sekantys 6 įstatymai yra meilė artimui. The next 6 commandments is the love for the close ones. Ir mušasi krikščionys į krūtinę ir sako, jau kaip aš Dievą myliu, viskas svarbiausia meilė. And so the Christians take up their pseudo love stance, saying that they love God, they love everything. Šabatą šventi. Do they follow the Sabbaths? Viešpaties dieną, jo garbiai pagert kaip kūrėją. And to follow God, to celebrate the Sabbath, to honor God. Šabas yra paminklas Dievui kaip kūrėjui, pagarbos aktas Dievui sukūrusiam pasaulį, Dievo kaip kūrėjo pagerbimas. It is an act of respect, an act of great respect to God as the creator of the universe, to celebrate the Sabbath. Todėl parašyta, kad būtent po 6 dienų kūrimo 7 Dievas ilsėjo ir palaimino tą dieną, parodyti, kad čia kūrėjui pagerbti. And so it is shown that God created the world in 6 days and then blessed the 7th one to show that this is a honoring of that day of the Creator. Išėjimo 20 skyriuje, in the Exodus chapter 20, kur išvardinti visi 10 Dievo įsakymų, where all the 10 commandments are enumerated, kalba Sabato dieną švęsi, and it is said that you will celebrate the Sabbath day. Nedirbsi jokio darbo. You will not work any work. Kodėl? Nes per 6 dienas Dievas sutvėrė dangų ir žemę, o 7 dieną ilsėjosi, pasakyta. And you will not any work. And why? Because God created the world in 6 days, and on the 7th day He rested. Šventi Sabatą todėl, kad Dievas sutvėrė pasaulį. You celebrate the Sabbath because God created the world. Tokiu ciklu. In this cycle. Taigi Dievo kūrėjo pagerbimui šventė skirta. It is a feast, a celebration that is purpose to celebrate the creation, the God, the Creator. Ir kaip tu sakai, oi kaip aš myliu, kaip aš Dievą gerbiu. And then you say how the Christians say that how I love God. Tai kad jeigu nevykdo jo įsakymą, Dievo nemyli. But it is very clear that if you do not follow God's commandments, it is not the case that you love Him. Tas pats su artimo. The very same things are with the close ones. Dieve mano meilė, visus myliu, krikščionišką meilę, sako, mes mylim visus. And yet again, the Christians claim love to all. They say that they love all, they love their close ones. Bet tu jeigu jį apvagi, pavydi jam. But if you envy the close one, or you steal from that close one, tai ir parodo, kad tu meluoji, nė velnio tu nemyli. it just clearly shows that you do not love that person. You just you don't know. Įstatymas parodo, kada yra liežuviu meilė Dievui ir artimui ir kada yra tikra Dievui ir artimui meilė. Įstatymo vykdymas. And so the commandments show when it is a true love, a true dedication, an act of love, and when it is only words and nothing more. Atsiverskime antrą kanoną, Saliamono išminties knygą. And let's see from the second canon, the book of wisdom of Solomon. 6:18. 6:18. Meilė laikymasis jos įstatų.
And love is the keeping of her laws. Yeah, and love is the keeping of her law. Taigi raštas paaiškina, kas yra meilė, laikytis Dievo įsakymų. And so it is very clearly here said, what is love? Love is the keeping of her laws. Štai tiek tada į tą klausimą apie dekalogo paskirtį. And so that is all for what concerns the purposes of the Decalogue. Įdomus klausimas. I have an interesting question. Duokit trumpą patarimą, ką galima padaryti, kad nenusidėčiau. Can you give me a brief tip on how should I not sin? Duosiu. Atsiverskit Siracido 7:36. And I will give it to you. Siracides 7:36. 7:36. Jeigu turėsite Antro kanono knygą namuose ir paskaitykit. And if you will have the second canon. Kad ir ką darytum, visada atmink savo gyvenimo pabaigą ir niekada nenusidėsi. And whatever you would do, always remember the end of your life, and you will never sin. Toks būtų trumpas atsakymas. And so this would be a brief answer. Kitas klausimas. Kodėl visose religijose, įskaitant ir pagoniškose, garbinamas perkūnas? And why is the case? The other question is, why is the case that in many religions the figure similar to Zeus is honored? Ne visur jis yra garbinamas. Well, such a figure is not everywhere honored and respected. Bet jūs teisus, visose religijose jis figuruoja. But you are right that in all of the religions such a person, such a character is present. Ypač senojoje lietuvių religijoje. And especially in the old Lithuanian religion. Nes senovės lietuvių religijoje ir daugelį kitų religijų pasaulyje. Because in the old Lithuanian religion, in other many religions, perkūnas buvo laikomas Dievo kalba, kurią jis praneša vaidyloms žiniams savo valią. And in many of the religions, the figure of a thunder god was a type of word of God through which information would be given to other people, to persons on earth. Šiandien mes Dievo žodžius išskaitom iš užrašyto teksto, iš švento rašto. Today we read out the word of God from the written texts. Bet senoviai žiniai. But in older times, in more ancient times, various wise people from various pagan traditions iš perkūno tarsi iš Morzės abėcėlės pagal jo ilgį, trukmę, garso kokybę, jie išskaitydavo, ką Dievas, kokią informaciją perduoda. And those priests, they read from that thunder, from its length, from its various dimensions, as if reading the Moses code, what kind of information. They read out information from those things. Egzistuoja labai įdomios ir sudėtingos metodikos. And there exists very difficult and complex methods. Turėjau progos jas patyrinėti. And I had a chance to see them. Dabar aš apie tos gilius ir sudėtingus dalykus dėl laiko nepasakosiu. Now I will not talk about those things because we don't have enough time. Tik pasakysiu, kad tai ar Biblija sako. But I will only mention that about this thing is also talked about these things in the Bible. Kad griaustinis yra Dievo kalba, Dievo žodžiai. That a thunder are the words of God. Atsiverskim
104 psalmė, 7 eilutė. Let's see 104th chapter of the Psalms and the verse 7. Kalba apie Dievą. Tau grumuojant jie pabėgo, nuo tavo griaustinio balso jie pasišalino. At your rebuke they fled, at the voice of your thunder they hastened away. Panašiai Septuaginta verčia nuo tavo kalbėjimo balsu per griaustinį. And very similarly in the Septuagint it is said that through yours they hastened away from the voice that was through the thunder. Žiūrėkit, 18 psalmė, 13 eilutė. Let's see Psalms 18 verse 13. Viešpat sugriaudė danguose, aukščiausias parodė savo balsą. The Lord thundered from heaven, and the Most High uttered his voice. Taigi griaustinis yra Dievo kalba, Dievo balsas. And so thunder is the voice of God. Ne ta primityvė kalba, kad Dievas iš debesies kažkur kalba. And not in the primitive understanding that God is literally speaking in some kind of fashion here. Bet čia tarsi kažkokia užšifruota Morzės abėcėlė, kažkokia telegrama pagal garsą. But it is more like some kind of an encoded message, as some kind of encoded telegram. Kurias žinovai mokėdavo išskaityti. And there were priests that could read those. Pavyzdžiui, jeigu imsim 17 amžiaus lietuvių istorinės kronikas. And if, for example, we would take the 17th century's Lithuanian historical chronicles. Apie mažą Lietuvą kronikininkas Matijus Pretorijus rašo. And about the minor Lithuania, Matijus Pretorijus writes. Kad lietuvių žiniai tikėjo, kad Dievas savo valią užkoduotai perduoda per griaustinį. In those chronicles it is written that there are priests in Lithuania that believe that God encodes things in thunder. Ir kad kaip žynys bandydavo, kaip vaidila žynys bandydavo suprast, ką reiškia tie bumbsėjimai, jų pratisumas, intervalai. And then it's talked about how the priests try to understand by the duration, by the length, by the periodicity. Periodas laiko, kuriuo prasidėjo tas griaustinis. And they saw at what time that thunder began. Jis žmogaus kūne iššaukdavo tam tikrus pojūčius, tam tikrus impulsus, kuriuos jis skaičiuodavo, tas žynys, kas čia pasakyta. And those things raised various impulses, various feels, effects in the human body that then those priests would read. Greičiausiai todėl griaustinis lietuviškai perkūnas. Perkūna. And so in the Lithuanian naming of Zeus, Zeus has a name in Lithuanian as through the body, as it literally would mean. Jobo 37 skyrius paskaitykim. And let's read Job chapter 38. Antra eilutė. Verses 2-3. Klausykite jo balso griaudimo, kuris sklinda iš jo burnos. Jis siunčia jį po visą padangę, jo žaibai iki žemės pakraščių. Po to aidi balsas, jis sugriaudžia savo didybės balsu ir nieko nepasilieka, kai jo balsas pasigirsta. Dievas didingai griaudė savo balsu. Jis daro mums nesuvokiamus dalykus. Job 37 from the first verse. At this also my heart trembles and leaps from its place. Hear attentively the thunder of his voice and the rumbling that comes from his mouth. He sends it forth under the whole heaven, his lightning to the ends of the earth. After it a voice roars. He thunders with his majestic voice, and he does not restrain them when his voice is heard. God thunders marvelously with his voice. He does great things which we cannot comprehend. 29 psalmę galim paskaityti. We can see Psalms 29. Nuo 3 iki 5 eilutės. From verses 3 to 5.
Viešpatės balsas viršum vandenų, šlovės Dievas sugriaudė, viešpats viršum plačiųjų vandenų, viešpatės balsas galingas, viešpatės balsas didingas, viešpatės balsas laužo kedrus, viešpats laužo Libano kedrus. The voice of the Lord is over the waters. The God of glory thunders. The Lord is over many waters. The voice of the Lord is powerful. The voice of the Lord is full of majesty. The voice of the Lord breaks the cedars. Yes, the Lord splinters the cedars of Lebanon. Aprašo, žaibas čiaukšti medį, Libano kedras didysis lūžo, krito, taip aprašo, čia Dievo balsas, čia Dievas paskui sugriaudžia griusnį, čia Dievo balsas. Tai informacija. Dievas kalba taip. And we see that when a lightning breaks, splinters a cedar, and then the thunder follows, this is God speaking, this is the will of God, the voice encoded there. Ir nuo 7 iki 9 eilutės šitoj pačioj psalmėje. And this very same psalm from the 7th to 9th verses. Viešpatės balsas įskelia ugnies liepsnas, viešpatės balsas sudrebina dykumą, viešpats sudrebina Kadešo dykumą. Viešpatės balsas priverčia gimdyti elnes ir laužo miškus, jo šventyklų visi kalba apie šlovę. The voice of the Lord divides the flames of fire, the voice of the Lord shakes the wilderness, the Lord shakes the wilderness of Kadesh, the voice of the Lord makes the deer give birth and strips the forests bare, and in his temple everyone says glory. Žaibus, perkūnija ir trenkimai įvairius gamtinius objektus, ypač medžius, traktuoja kaip viešpatės balsas, kaip Dievo kalba. And so these things, when a lightning hits, thunder, there's thunder present, these all things are interpreted as the voice of God. Na, žinoma, kiekvieną kalbą reikia suprasti. Jeigu nesuprasim kalbos, nežinosim tų garsų reikšmės, tai nieko nesakys. And it is very clear that through this we must understand this speech as any other speech. We must understand the language in which it is spoken. If we do not understand that language, we will not understand that speech. 81 psalmė 7 eilutė. And the 81st Psalm, verse 7. Varge šaukeisi ir aš išgelbėjau tave, atsiliepiau iš griaudėjančio debesies, prie Meribos vandenų mėginau tave. You called in trouble and I delivered you. I answered you in the secret place of thunder, tested you at the waters of Meribah. Septuagintoj, iš per griausmą perkūnijas sklindančios iš debesies. And in the Septuagint it said that I answered you from the thunder, from that is coming from the cloud. 1 Samuelio 2:10 paskaitykim. Let's see 1 Samuel chapter 2 verse 10. Viešpats sudaužys į gabalus savo priešus, jis sugriaudės prieš juos iš dangaus, viešpats į žemės kraštus, jis duos jėgų savo karaliui išaukštinti pateptąją ragą. The adversaries of the Lord shall be broken in pieces. From heaven he will thunder against them. The Lord will judge the ends of the earth. He will give strength to his king and exalt the horn of his anointed. Taigi yra tam tikras transcendentinės informacijos iš anapus, iš Dievo šaltinis, griaustinis, ne šiaip sau. And so the thunder is not simply a phenomenon of nature, but there is in it encoded some transcendent truths. Mums vien paprastas gamtos reiškinys. And for us, not a simple natural phenomenon. Gamtoje yra daug dalykų, daug paslapčių. But there are a lot of secrets, a lot of complex things in nature.